Sveiki, jūs atvykote į Viktorijos laidą. Dabar mes įžengėme į pirmą zoną, tai yra ne bandelių kepimo zona, bet čia vyksta stebuklai. Žiauriai, jėga, man nebereikia tada daug stengtis, Viktorija viską padarys. Yes. Štai jūs ateinate čia, jūs pamatot mane ir pamatot bandeles. Tai vat pagrindinis klausimas, kaip jos čia atsiranda. Realiai tai jau biškį vėluoju. O. Labas rytas. Labas rytas. Kaip sekasi? Nuo to laiko, kai filmavau visą šitą video 3 dienas kepykloje, praėjo visai nemažai laiko. Dėl viruso mano darbas ten turėjo sustoti ir kas nutiko, aš užstrigau. Tai, ką aš planavau pradžioje parodyti, kaip aš nuo visiškai nieko nežinančio žmogaus galiausiai iškepu duoną, nepavyko. Tada turėjau idėją, kad video galėtų apsisukti aplink tai, kaip aš moku kepti bandeles, parodau jums receptą ir jūs namuose pasidarote cinnamon buns. Bet, kai aš parašiau Barborai, paprašiau receptą, jinai pasakė, tikrai ne, sorry. Čia mūsų paslaptis. Negalim receptą atskleisti ir ne vienas jau prašė. Tai vėl tada strigau savaitį galvodamas, tai kaip čia aš galiu dabar parodyti, koks čia turėtų būti video. Velniop. Rodom video, tarsi būtų viena diena, aš dirbu kepykloje, pradėjau darbą 5 ryto, baigiau darbą kažkur tai 4. Tai buvo 3 dienos, bet aš jums noriu parodyti taip kaip vieną ilgą dieną. Važiuojam. Pradėkime nuo pradžių. 5:30 prisijungiu prie Anos. Ji bus mano virtuvės bosė, grafikos dizainerė iš Baltarusijos, tad kalbėsime angliškai. How can I help though? Pirmas Anos darbas pasitikrinti, kogi reiks kepyklai dieną, ar yra spec užsakymų ir patikrinti paruoštukus. Tai, kas jau paruošta iš vakar ir šiandien gali būti kepama. Pirmas mūsų darbas - pažadinti cinamoninės bandeles. Nupurškėm jas vandeniu ir į pečių. Pečius buvo išjungtas, bet jis vis tiek yra truputį šiltas. Bandelėms truputį pakilusios paliekamos šiltai šalia orkaičių, o aš esu tuomet pastatomas prie uogų pyragaičių, patepu jos kiaušinių plakiniu, pašaunam į jau karštą orkaitę, kem minučių ir... Taip pat baigia kepti ir pastici, maltietiški kepiniai su rikotos, žirnelių arba špinatų įdaru. Tikslus cinamoninių bandelių receptas yra paslaptis, bet principai paprasti. Mielės, miltai, pienas, kiaušiniai, viskas maišosi, įgyja, išsipučia ir yra suformuojami po kilogramą. Tad šie tešlos kepaliukai keliauja į šaldiklį. Čia jau Ernestas kitą dieną iš jų formuoja dešras, pertepa cinamono, sviesto ir cukraus mišiniu, pjausto ir vėl pašauna į šaldiklį, kad sustabdytų kilimą. Kai jos pasiekia tinkamą išsipūtimą, joms laikas dar vienam dušui ir keliauti į 107 laipsnių orkaitę, kurios vėl būna užgarinamos. Gal jų paslaptis tai pakankama drėgmė? Įdomu, kad kepykloje kaba vienas paprastas laikrodis, be jokių žadintuvų ir apie visus kepinius reikia nuolat galvoti. Ar nepamiršau to, ar kepa, kaip atrodo, multitasking level 3000. No. Aš tiesiog norėjau paimti viską. Beje, rankos ant planamos daugiau nei per karantiną, tad nebijokite, kai matote mane liečiant kepinius jomis. Jos visada švarios. Ready? Bandeles reikia pertepti kremu, kai jos dar karštos. Tuomet kremas gražiai išsilydo per visą bandelę ir nukeliauja gilyn. Tad priartėjo 9 val. Ryto. Per tą laiką iškepėm, kas buvo parašta kito kepėjo iš vakaro, uogų pyragaičių, pastici, sausainiai. Bandelės, paštas denata. Jėga, kai vakaro kepėjas turi daugiau laiko ir gali padėti tau ryto paruoštukais. Bet Ana sakė, kad ne visada taip sekasi. Tai kepykloje stoja labai graži diena, aš esu šiandien visiškai pasiruošęs, man davė aproną, reiškia, kad esu visiškai
100% darbuotojas. O kol mes kepėm, kiti darbuotojai ruošia prekes išvežiojimui po įvairiausias Vilniaus vietas. Ta dieną aplankėm gal 10 skirtingų restoranų ir apvažiavom pusę Vilniaus. Nu, ne pusę, bet trukom bene 3 valandas. Kepyklos natūralaus raugo duonos riekės patiekiamos Panama Food Garden, Backstage Cafe, Bizarre, Rose Hip, o dar bandelės, piragai ir sviestainiai. 10 English muffinų į ūkininkų krautuvę. Padėt sukrauti viską ir tuomet varysim išvežioti. Jiha! Na, labiausiai tinkanti muzika išvežiojimui. Beje, tai ir buvo mano pirmasis darbas kepykloje. Bet video viskas atvirkščiai. Na va, tai šoksim su Laura į busiką. 9 valandos ryto ir vešim visiems reikia duonos, visiems reikia bandelių, muffinų ir taip toliau. Žiauriai cool. Ok, pirmas deliveris, man čia labai iš tikrųjų panašus darbas tarp Volto ir dabar pirmųjų darbų druska miltai vanduo. Tai keliauja, nežinau kiek čia bandelių, tiesiai į Brew kavinę. Jis sakė ateiti, pasakyti, kad mes esam druska miltai vanduo ir skanių bandelių. Malonu. Tai atvežiau jums bandelių. Skanaus. Įsivaizduoji? Pažino. Gerai. Ok. Sveiki. Lauras. Toks turėjo būti geras efektas. Nu, tu lai kažką tik padariau. Aš su šito rankšluošiu pasidarau veidą. Eroras visiškai. O čia prasideda trečia ir paskutinė video dalis – dieninė pamaina. Sunkiausias darbas joje – savaitgalis, kai jau nuo 9 ryto visi staliukai būna rezervuoti ir miestiečiai pusryčiauja. Bet, kadangi tai buvo karantino išvakarės, žmonių buvo nedaug, o aš galėjau per daug netrukdamas mokytis. Tai šiandien lakstau, realiai darau visus darbus, bet kaip suprantu, čia visi daro visą laiką visus darbus. Tai šiandien teko padirbėti tenais, prie bandelių padavimo eilės, dezinfekavau viską. Šiuo metu bandau gražiai išblizginti indus. Dar rinkau, valiau ir ploviau labai daug indų. Keista, bet pjaušiau kepimo popierių, pilsčiau gėrimus, mėginau daryti kavą ir įsiminti skirtingas kainas ir apskritai, ką mes ten parduodam. Jo, čia bus X-Royal plus OG. Dirbti čia tai labiausiai primena tą žaidimą, kur reikia servinti hotdogus visokius ir taip toliau, tik čia su bandukiam. Taip aš kalbuosi su nikštukais, kurie yra indaploviai. Štaiga atsirado eilė. O kai atsiranda eilė, reiškia visi filmavimai sustoja. O tuomet, taip pat netikėtai kaip bizekas prasidėjo, bizekas ir baigėsi. O kartu su tuo ir mano pamaina. Na va, tiek. Aišku, galvoj ir planuose turėjau daug didesnį video. Galvojau, parodysiu kaip kyla duona, bandelės, filmuoti visą savaitę labai skiriasi nuo 3 dienų. O aš tikiuosi, kad iš šito video jūs irgi sužinojote kažką naujo, pamatėte kepėjo dieną iš vidaus ir nors planuose buvo daug daugiau, parodyti daug daugiau, bet svarbu judėti tolyn. Ačiū labai už palaikymą, tik jūsų dėka man norisi pušinti toliau, imtis naujų darbų ir ieškoti galimybių net ir karantino metu. Tai kaip visada, jeigu turite pasiūlymų darbams, rašykite jo žemiau, neatsakyti klausimai Instagramą ir susitiksim kitam darbe. Čia.